Kai kurie miško savininkai mano, kad kuo miškas senesnis, tuo vertingesnis. Todėl išgirdę, jog jį reikia parduoti arba kuo greičiau imtis ūkinės veiklos, valyti, vykdyti kelis dešimtmečius vėluojančius miško ruošos darbus, dažnai sunerimsta. Vis tik mišką pleisti ir netvarkyti – netinkamas sprendimas. Apie miškų savininkų rūpešius ir darbus šiandieną kalbame su Lietuvos Žemės ūkio konsultavimo tarnybos miškininkystės paslaugų biuro vadovu Justinu Zenevičiumi. Justinai, ar teisingas įsitikinimas, kad kuo medis senesnis, tuo jis vertingesnis ir galbūt miško savininkai galvoja, kad tai puikia investicija į vaikų ir anūkų ateitį? Ko gero, pirmiausia, mūsų pokalbį reikėtų pradėti nuo to, kokias funkcijas miškai atlieka. O miškai atlieka netgi keturias funkcijas. Tai gamtosauginė, aplinkosauginė, rekreacinė ir ūkinė. Šioms funkcijoms įgyvendinti ir užtikrinti Lietuvoje tiek privatus, tiek valstybiniai miškai yra suskirstyti keturias miškų grupės. Kiekvienoje jų pagal miško atliekamas funkcijas yra nustatytas ir ūkininkavimo režimas. Į pirmo miškų grupę patenka visi šalies rezervatai, kuriuose siekiama sudaryti sąlygas miškams augti natūraliai. Šioje miškų grupėje jokie kirtimai negalimi. Į antrą miškų grupę įtraukti miškai, kuriuose pagrindinis ūkininkavimo tikslas priklauso nuo pogrupio. Antroje A ekosistemų apsaugos miškuose yra siekiama išsaugoti arba atkurti ekosistemas arba atskirus jų komponentus. O antroje B grupėje rekreaciniuose miškuose yra siekiama suformuoti ir išsaugoti rekreacinę aplinką. Šioje miškų grupėje galimi tik neintensyvūs miško kirtimai. Į trečią miškų grupę įtraukti apsauginiai miškai, kur formuojami produktyvūs medynai, galintis atlikti dirvožemio, oro, vandens ir žmogaus gyvenamosios vietos apsaugos funkcijas. Ir ketvirta miškų grupė, taip vadinami ūkiniai miškai, kuriuose siekiama užauginti maksimaliai produktyvius miškus ir nepertraukiamai aprūpinti rinką medienos žaliavą. Taigi, atsakau jūsų užduotą klausimą. Viskas priklauso nuo to, kurioje miškų grupėje medis ar medynas auga. Jei kalbama apie pirmą ar antrą miškų grupės, tai tikrai taip, kuo medis senesnis, kuo storesnis, tuo jis gamtosauginių ir ekologinių požiūrių yra vertingesnis. Bet jei kalbama apie trečią, ketvirtą miškų grupę, tai seni medžiai ir medynai tikrai netlieka apsauginių funkcijų, o tuo labiau senų medynų tiek prieaugiai, tiek kokybė nebetinkama prūpinti pramonę žaliavą. Mano manimu, geriausia investicija į vaikų ir anūkų ateitį yra jauni ir pusamžiai miškai, kurie ateityje gali duoti žymiai didesnę naudą. Konsultavimo tarnybos miškininkystės specialistai bene dešimtmetį konsultuoja privačių miškų savininkus. Kokia konsultavimo patirtis? Tikrai taip, su privačių miškų savininkais ir jų miškais dirbame jau gerą dešimtmetį. Per šį laikotarpį tiek man, tiek kolegomis teko susidurti su įvairiomis situacijomis, problemomis miškų savininkų. Ko gero, viena iš pagrindinių problemų yra ta, kad šiuo metu nėra bendros privačių miškų savininkų konsultavimo sistemos, į kurią miško savininkas galėtų kreiptis ir gauti visus jam rūpimus atsakymus. Apie 40% šalies miškų priklauso privatiems miško savininkams. Likusią dalį panaudojimo teisę valdo valstybinė miškų urėdija. Kadangi miškų savininkų Lietuvoje yra labai daug, per 255 tūkstančius, o vidutinis vieno savininko valdomas miško plotas yra 3,3 hektaro, didžioji miško savininkų dauguma neturi nei laiko, nei galimybių baigti miškininkystės mokslus, kad remdamiesi objektyviomis žiniomis galėtų racionaliai ūkininkauti savo miško valdoje. Miško savininkams reikia turėti ne tik praktinių ir teorinių miškininkystės žinių, bet ir puikiai išmanyti teisinę bazę, reglamentuojančią miško naudojimą. O ypač didelį dėmesį reikėtų skirti teisės aktams, kuriuose apibrėžiama miško naudojimas saugomose teritorijose. Būtent jie šiuo metu keičiasi ypatingai greitai, todėl susigaudyti tampa vis sudėtingiau. Dėl šios priežasties miško savininkai padaro klaidų ir yra baudžiami. Tad visuomet rekomenduoju, kad prieš vykdami bet kokią ūkinę veiklą savo miško valdoje, miško savininkai kreiptųsi miškininkystės specialistus ir taip išvengtų nusižengimų teisės aktams ir nuobaudų. Kokių nuostolių galima išvengti arba bent juos sumažinti, jeigu laiku būtų atliekami reikalingi miško priežiūros ir tvarkymo darbai? Nuostolių pasitaiko labai įvairių. Ko gero, visus nuostolius būtų galima taipogi suskirstyti į aplinkosauginius, ekonominius ir socialinius. Gamtosauginių nuostolių, tokių kaip nelaikų atlikti ar iš vis netlikti miško priežiūros darbai, yra mažiausiai. Miškams, kurie yra vertingi gamtosauginių požiūrių, reikėtų leisti augti ir vystytis savaime.
Jei žiūrėsime iš socialinės pusės, ko gero, nei vienam miško savininkui ar miško lankytojui nėra malonu leisti laiką netvarkingame miške, kuriame yra daug privirtusių medžių, o ypač dabar, kai klimato pokyčiai tampa akivaizdus, dažnai stiprūs vėjai įsisuka į miškus ir juos išvarsto. Didžiausia problema yra ne tik tame, kad miško vaizdas tampa estetiškai netvarkingas, bet ir tai, kad šviežiai išversti žali medžiai traukia miško kenkėjus. Tuo metu gali susidaryti kenkėjų židiniai, tad nuostolių išvengti gali ir nepavykti. Na, o jei vertinant iš ekonominės pusės, galima išvardinti daugybę galimų nuostolių dėl nelaikų ar visiškai netliktų miško priežiūros darbų. Vieni didžiausių mano manimų nuostoliai tai yra nelaikų atliekami jaunolynų ugdymo darbai. Miško savininkai iškirtę savo miškus dažnai skiria daug pastangų ir dėmesio jį atkurti. Apsodina tikslinėmis medžių rūšimis ir dėja pamiršta. Tai nedovanotina. Pasodintą mišką reikia prižiūrėti, formuoti ir ugdyti iki pat medyno brandos. To nedarant, visas darbas, kurį miško savininkai įdeda atkurdami mišką, gali nueiti per nieką. Pasodintas tikslinės medžių rūšis gali nustelbti menkaverčiai minkštieji lapuočiai, ir tikslinės medžių rūšis gali žūti. Jaunolynų ugdymas ne tik svarbus, bet ir sunkus miško auginimo darbas. Ugdant jaunolynus, neprikertama padarinės medienos, kurią būtų galima parduoti. Tai reiškia, kad trumpuoju periodu šis darbas neatsiperka. Nepaslaptis, kad yra nemažai privačių miškų savininkų, kuriems pritrūksta lėšų, o kartais ir noro ar atsakomybės, todėl jaunolynų ugdymo darbus atidėlioja ar visai nevykdo. Miško savininkai gali patirti daugybę nuostolių, kad to išvengtų, visuomet rekomenduoju konsultuoti su miškininkystės specialistais, kurie galėtų atlikti miško apžiūrą, pakonsultuoti, kokius darbus reikia atlikti, kokius darbus reiks atlikti ateityje, kad miško vertė nesumažėtų. Be to, šiuo metu yra puiki galimybė, pasinaudojus ES paramą, atlikti jaunolynų ugdymo kirtimus. Galbūt miško savininkai turėtų apsispręsti, kam auginti savo mišką, ar medienai, ar grožiai. Miškas turi užtikrinti visas funkcijas. Tiek palaikyti gražų kraštovaizdžio estetinį vaizdą, tiek aprūpinti pramonę medieno žaliavą. Dar puikiai atsimenu vieno ilgamečio miškininko dėstytojo posakį, kad mišką reikia auginti su kirviu. Tai reiškia, kad miškas irgi turi savo gyvenimo ciklą. Jauną mišką reikia ugdyti, formuoti, kad ateityje būtų galima suformuoti tikslinės rūšinės sudėties medynus. Pusamžiuose miškuose reikia atlikti ugdomuosius darbus, retinti ir vykdyti einamuosius kirtimus, kai iškertama natūraliai atkrentanti mediena. To nepadarius galima prarasti apie 40% per viso medino augimo laikotarpį priaugančio tūrio. Subrendusiuose miškuose reikia laikantis gamtos auginių reikalavimų, vykdint pagrindinius kirtimus, nes kitų atveju jie sunyks. Ir vėl ratas sukasi iš naujo. Sakykime, įsigijau miško, na kokį dokumentą turiu pasirengti, kad žinočiau, kokius darbus jame vykdyti? Tai pagrindinis dokumentas, kurio miško savininkas turi vadovautis, yra miškotvarkos projektas. Jame yra detaliai suprojektuota ir suplanuota visi miško ruošos darbai 10 metų periodai, pradedant nuo miško želdinimo darbų, jaunolynų ugdymo, retinimo, einamųjų kirtimų, baigiant pagrindiniais miško kirtimais. Taip pat miškotvarkos projektas yra reikalingas norint dalyvauti daugelį ES paramų. Neretai dėl nežinojimo ar patirties stokos miško savininkas nežino, kaip tinkamai ūkininkauti savo miško valdoje, kuris galėtų kreiptis ir sulaukti pagalbos. Kaip tik šiuo metu Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnyba, bendradarbiaudama su Lietuvos miško ir žemės savininkų asociacija, įgyvendina aplinkos ministerijos projektą, pagal kurį miško savininkams jų valdose yra suteikiamos nemokamos miškininkystės konsultacijos. Konsultuojame visus neturinčius miškininkystės krypties išsilavinimu. Apžiūrėję mišką patarysime, kokius miško priežiūros darbus reikia atlikti, kokius dokumentus reikia pasiruošti, norint gauti leidimą vykdyti ūkinę veiklą ir į kokią ES paramą miško savininkai gali pretenduoti. Justinai, na ir pabaigai, kokią žinutę norėtumėt perduoti esamiems ir būsimiems miško savininkams? Medžiai ir miškas yra gyvas ir nuolat augantis mūsų turtas, kuris neprižiūrimas gali žūti. Raginu visus miško savininkus bent kartą per metus nuvykti savo mišką, apžiūrėti, ar jis sveikas, ar nėra kenkėjų pažeidimų, ar nevykdomi savivališki kirtimai jūsų miško valdoje. Taip pat atnaujinti miško valdos ribinės linijas. Na ir jei turite klausimų daugiau nei atsakymų, kviečiu visuomet kreiptis į Lietuvos žemės ūkio konsultavimo tarnybos miškininkystės specialistus. Mes jūs konsultuosime nuo idėjos iki rezultatų, juk kiekviena detalė svarbi.